Sveiki. Politinis naujosios valdžios aktyvumas tarsi atslūgo, o ir Seimas iki kovo pradžios nuščiuvo. Bet kairiojo centro vyriausybė priima tokius sprendimus, kurie visuomenėje įgauna ne vienareikšmį įvertinimą. Didelį erzelį tarp medikų ir pacientų sukėlė sveikatos apsaugos ministro pasirašytas įsakymas pertvarkyti psichiatrinės pagalbos sistemą, suvaržant jos privačių paslaugų dalį. Pirmiausia komentaro paprašiau Seimo narį Remigijų Šimašių. Koks jūsų teisinis požiūris, kaip teisininko požiūris į šitą ministro inovaciją? Iš tiesų reikėtų pasakyti, kad Lietuvos konstitucija kalba apie konkurencijos laisvę, apie ūkinės veiklos laisvę, apie tai, kad įstatymai turi tarnauti žmonių gerovei. Tuo tarpu šitas įsakymas, jisai realiai suvaržo galimybės veikti žmonėms individualiai. Tai yra, jeigu paslaugai reikalingas vienas žmogus, tai yra psichiatras, kuris beje teikia gana konfidencialias paslaugas, todėl kuo mažiau aplinkų žmonių, kai kuriais atvejais, tuo geriau. Tuo tarpu čia pagal tą įsakymą liepiama prisimti darbuotojų, kurie netlieka galbūt jokių ir funkcijų, prisimti nemažiau kaip kažkiek tai etato, tai natūralu, kad žlugdo privačią veiklą, privačius kabinetus ir privačią mediciną. Tai tiesą sakant, aš nežinau, čia yra sąmoningas užmanimas, ar tai yra tiesiog sveikatos ministerijoje ilgai gulėjęs projektas, kurio ankstesni ministrai nesiryždavo pasirašyti, o šitam atrodė visą tai kaip tik. Ir dar teisinė prasme, aš tik noriu pakomentuoti, kad ir ministro, ir ministerijos specialistų aiškinimai, kad neva tokį įsakymą pasirašyti įgaliojo ir pareigojo ankstesnė vyriausybė, tai yra visiškas absurdas, aš netgi nepabijosiu to žodžio. Nes vienintelis dalykas, kas buvo ankstesnė vyriausybė, tai priemonių plane 15 vyriausybės buvo numatyta, kad reikia reglamentuoti veiklą. Ta ir kai kurias kitas. Tai vienintelis žodis. Kaip reglamentuoti, tikrai nebuvo nei žodžio. Tai kvailai reglamentuoti tikrai negalima išvesti šito žodžio. Juo labiau, kad priemonių planas 15 vyriausybės, jisai baigė galioti kartu su 15 vyriausybė. Šitai vyriausybė jis neturi absoliučiškai jokios galios. Tuo tarpu ministras Vytenis Andriukaitis tvirtina, kad visa tai daroma pacientų labui. Jo oponentas, buvęs teisingumo ministras Remigijus Šimašius, čia įžvelgia socialdemokratams būdingą populizmą. Ministras teigia, kad jis tai siūlo pacientų labui. Visi dalykai yra siūlomi pacientų, rinkėjų, piliečių labui, tik tai dėja kartais už tų gražių dalykų visai kitas turinys yra. Tai čia manau, kad dėja būtent yra tas atvejis. Vienintelis dalykas galbūt kam naudinga tai yra valstybinėms struktūroms, kurioms visiškai neparanku yra, kad kažkas atsiranda dar privačiai ir netgi kai žmonės moka savo pinigus, galbūt geriau turėti būtent tvarką ir sistemą. Aš neatsimenu, vakar mačiau per interviu ministras kokį žodį panaudojo, bet visiškai akivaizdu, kad konkurencija ir pasirinkimas yra ne tos sąvokos, kurios jam yra artimos. Kažkoks planas ir paskirstimas, tai yra tai, į ką yra panašiau visą tą tvarką. Tai man panašu, kad galbūt ir norima pacientus paskirstyti pagal centrinio planavimo principus, bet tai tikrai neįnauda yra pacientams, kaip bet kokioje kitoje srityje, taip ir šitoje. Na, pagalba ligoniui jautri mediko pareiga ir reikalauja didelio dėmesio pacientui susikaupimo konfidencialumo. O ar psichiatrui ir negaluojančiam padeda minėtas ministro įsakymas bei kitos valstybinės organizacijos? Lietuvos psichiatrų asociacijos vadovas Alvydas Navickas jau pirmus sakiniu įvertino šį vyriausybės dokumentą. Tai yra tragikomiškas žingsnis. Apskritai, tai psichiatrinė pagalba reikalauja tikrai labai rimto požiūrio. Ir tikrai ne vienos diskusijos, kaip jie pagerinti, todėl kad dabartinė situacija yra labai sunki. Pavyzdžiui, tikrai buvo atliktas didelis darbas steigiant pirminius psichikos sveikatos centrus. Ir tenai jau daug metų dirba tikrai gerai paruošti specialistai, jų komandos. Bet tragedija yra tame, kad vienam pacientui per metus valstybinė ligonių kasa skiria 11 litų. Tai reiškia, kad jie yra bankrotė. Ir jie gali funkcionuoti tik tokiu atveju, kad ne visi pacientai ateina, ne visi žmonės, už kuriuos užmoka ligonių kasos, ateina prašyti tos pagalbos. Praktiškai ateina vienas iš šimtų. Tai gaunasi tokia situacija, kad tokia spekuliacija. 99 neatėjo, reiškia, jos pinigus panaudosim šitam pacientui, kuris ateina ir turi rimtą patologiją.
ką daro kiti pacientai, kiti žmonės, kurie nesikreipia į pirminius psichikos sveikatos centrus. Dalis jų gauna pagalbą iš šeimos gydytojų. Jie turi teisę, esant depresijai, nerimui, rašyti vaistus, tęsti gydymą. Bet yra tragedija tame, kad jie negauna nei lito iš ligonių kasų už šitą gydymą. Taigi ten irgi nedidelė dalis yra gydoma. Ir visą kitą dalį pagalbos neša privačiai dirbantys specialistai, kurie dirba pagal verslo liudijimus arba individualias veiklos pažymas. Ir jie teikia specializuotą pagalbą. Pavyzdžiui, psichoanalitikas dirbantis kabinete tokią pagalbą teikia. Bet čia jau žmonės už tai moka patys. Jau ligonių kasos to nedingia gydymo. Ir taip ta privati medicina, jinai kompensuoja tai, ko negali padaryti ta valstybinė dalis. Ir dabar šitas įstatymas taiga priveria į bankrotą varo ir privačią mediciną. Na, nėra pagrindo netikėti, ką sako psichiatrų organizacijos vadovas Alvydas Navickas. Ministro įsakymas netitinka ne tik gydymui skiriamų lėšų panaudojimo normų, bet ir nesuprantamas logikos požiūriu. Kitaip sakant, vykdydami šį įsakymą, privatūs psichiatrai turės branginti savo paslaugas. Pagal tai įstatymą, psichoanalitikas vietoj to, kad turėtų vieną kabinetą, jis turės turėti 5 kabinetus. Vietoj to, kad jis vienas paslaugą atlieka, jam reikės 4 papildomai žmonių. Vietoj to, kad jam užtenka tikrai patogaus fotelio pasikalbėti su žmogumi ir malonios aplinkos, jisai turės turėti aibę nereikalingų instrumentų, kurie visiškai nebus naudojami. Kaip psichoanalizėje atrodytų ūgio matuoklė, arba svarstyklės, arba alkotesteris, tai ką jis turi pradžioje atlikti visus tuos tyrimus ir paskui tęsti psichoanalitinį darbą, tai yra tiesiog komiška situacija. Tai visiškai nesuprantama, kam to reikia. Tai yra tiesiog žlugdymas. Sausio pabaiga atnešė atšilimą. Aš kalbu apie orus. Tačiau štai finansų srityje pastebimi dideli speigai, ypač jie sukausti antrinės bankinės rinkos dalyvės, kredito unijas. Lietuvos bankas pagaliau atsibudo ir ėmė vieną po kitos uždarinėti šias finansinės paslaugas teikiančias įmonės. Kaip šiuos suvaržymus vertina Lietuvos pramonininkų konfederacijos ekonomistas Sigitas Besagirskas? Kaip jūs kaip ekonomistas vertinate kredito unijų suvaržymus? Na, aš manau, kad tie suvaržymai bus labiau kosmetiniai negu realūs. Iš tikrųjų, su kredito unijom yra pagrindinė problema ne tai, kad jos blogai dirba, o tai, kad Lietuvos bankas ne visada tinkamai jas prižiūrėjo ir kartais užsimerkdavo, kai jos piknaudžiaudavo, jų vadovai piknaudžiaudavo esamą situaciją. Aš manau, kad kredito unijos tai yra ta niša, kuri kaip tik turėtų dar augti ir sudaryti tam tikrą atsvarą komerciniams bankams. Kažin, ar kredito unijos kada nors sudarys lygiai vertę konkurenciją komerciniams bankams? Juo labiau, kad tokia abejonė kyla, kai mūsų pašnekovas yra išsakęs įtarimą, jog gali būti, kad dalis kredito unijų lėšų keliauja į nelegalų arba šešėlinį verslą. Kuo tai pagrindžia Sigitas Besagirskas? Palūkanos yra gerokai didesnės negu komercinių bankų. Jeigu mes pasižiūrėtumėm kredito unijų internetinius puslapius, mes pamatytumėm, kad paskolos nuo 7%, nuo 9%. Iš kitos pusės reikia įvertinti tai, kad kredito unijų įstatyme yra numatyta, kad skolintis gali subjektas nedidesnę sumą negu 10 kartų viršijančią jo pajų. Tai reiškia, jeigu aš noriu pasiskolinti 100 tūkstančių, aš turiu 10 tūkstančių laikyti kredito unijoje. Tas irgi kelia realiasias palūkanas. Reiškia, realiosios palūkanos yra pakankamai didelės ir didesnės, neigu standartinis verslas gali sugeneruoti pajamų. Todėl kyla klausimas, kas gali skolintis ir kas uždirba tokius pelnus 20-30%, kad galėtų skolintis kredito unijose. Na ir kai kurių kredito unijų vadovai neslėpia, kad na, dalinai tai yra rizikingesnis verslas, dalinai tas verslas, kuris taupo mokesčių sąskaitą.
Prisipažinsiu, kad kaip žurnalistas bankinėje sistemoje dirbau tuo sunkiu metu, kai lyg grybai po lietaus dygo visokį egį, siautėjo EBSV ir taip toliau. Ar kredito unijų nekontroliuojama veikla nieko neprimena tų firmų, klausiu Sigito Besagirsko. Piknaudžiaut galima visur, piknaudžiaut galima lygioj vietoj ir negalima to piknaudžiavimo tapatinti su kredito unija. Jeigu mes turim nesąžiningą žmogų, tai jisai bet kurioj vietoj gali padaryti statymui prieštaraujančių veiksmų. Aš tikrai nenorėčiau mesti šešėlio ant kredito unijų, aš manau, aš labiau mesčiau akmenį į Lietuvos banko daržą, kad jis laiku ir tinkamai neprižiūrėjo. Ir iš kitos pusės aš džiaugiuosi, kad dabartinis Lietuvos banko vadovas Vasiliauskas imasi tų veiksmų, kurių reikėjo imtis labai labai seniai. Lietuvos bankas kartu su vyriausybe turi užtikrinti, kad gyventojų lėšos bankų įstaigose būtų saugios, kad jos būtų panaudojamos būtiniausiems žmonių ir valstybės poreikiams. Tai aksioma, kurią pastaruoju metu bandoma pateisinti. Tiek šį kartą mūsų laidoje, nors štai komentaro tarptautinė tema ir neišgirdote. Sudėjau.